Labas rytas, bičiuliai, šiandien su Laurinu, o mano asmenis treneris šiandien. Varom į Sport Gatesą, pasportuosim. Man Laurinas sudarė ir maisto, ir sporto programėlės, tai bandysim iki sekančios kelionės truputį atgaivinti organizmą ir kūną. Turi lūkesčių iš manęs. Aš tavęs. Nu, pačių geriausių. Pačių geriausių. Turi duomenis. Duomenis yra. Reikia tik laiko. Jau. Šimtaus darbo. Čia jau čia į viršų, ne? Jo. Ves kodą, įeisim. Paskui būsim kaip garde. Nu jo. Pasirinkimo tai yra, yra. Staklių įvairiausio. Čia gerai, tu čia galim padaryti. Jo, jo. Ne kaip palangoj. Palangoj atsimu. Tu pats sienu. Trys staklės. Ir užteka, aišku. Šitas neskyra. Jau matau tavo akise kibrikštėlę. Jas gerų padimų yra. Jo, jo. Ne, man šiuo ksenė šiuo. Eik, tu šiuo. Arčiau pritrauk. Arba priešingą ranką, priešingą koją, gerai? Ištiesi, pilnai išties, palaikai, grįžti atgal. Koja biškį žemiau, palaikai, grįžti atgal, ištiesi. Ta pačia koja, ta pačia ranka. Po 10 kartų, gerai? Žiūrėk iš naujo. Gerai, po to iškirpsi. Tai pirma viena pusė. Ištiesi, grįžti, bet nepadidi kelio ir rankos, nepadidi ant žemės. Ir vėl tiesi, tai bum. Pavyzdžiui, supratai, važiuoju. Biškį lėčiau, gerai, kontrolės labiau. Ranką biškį aukščiau, gerai. Va, tai. Taip, kad būtų trosas lygiai su mentės pusė. Tai, kad trauki biškį iš priekio. Tokiai čia. Alkūnė trauki grinai į apačią. Šipsoj. Iš priekio. Šipsoj. Labai išėk šitai. Ne į apačią, ne? Jo. Toli. Ir galas visys mentės trauki lankų. Šipsoj. Koučeris dubasino mane. Lengvai, lengvai. Šlapas aš jau. Nu, ant kiek atpratęs. Ant kiek atpratęs. Kiek skiriais patoji? Daugiau nei metų laiko. Nuo praeitų metų pavasario. Nu kaip, paskui išplaukau Dunojumi, paskui kopiau ugnikalniais ir dabar čionais. Keliavau, tai žinai. Svarbu pradėti gerai, na pažiūrėti. Iš čia? Jo. Krūtinė visą laiką prispausta, ne? Jo. Kai drausti, tu nenori niekada atitmošti. Jo. Prispaunęs pečiai pasileidžia priekį. Kai trauki, tai pirmą trauki iš pečių. Ne? Aha. Kuo čia trauki? Viskas vyksta kas daug. Nu, sunku buvo. Dega raumenys. Gerai, Aurimai, stengis. Jau dega. Nemusikuot. Rankos tiesi. Užlaikai viršui. Stop. Iki galo nenuleisk. Nenuleisk iki galo. Stop. Lietai, lietai, lietai. Penkis, dar davai, davai. Na, iki gražu. Ką tau skaudo? Ir deltai, trapecija, ir net kaklas būna. Tai stengiasi aukščiau, tai nekel, gerai? Dar vieną padarysim? Jo. Gerai. Tai šiandien visą kūną darom, nes mano dar kūnas daugiau nei metų laiko taip normaliai salės nematęs, apskritai nematęs, tai taip visko po truputį įsivažiuot ir
iki pat rūpiučio galo. Sportgatesuose yra nuolaida, 15 eurų mėnesių kainuoja, abonementas, jeigu jam atmetam. Lauris daug salių matęs, bet sakė, šitą tai jį apstulbino. Yra visos staklės, kurių jam reikia. Ne, šiaip tai tikrai ploto užtenka ir kriaušytė visiems pamušti. Dabar trycka. Beveik švarnis negeris. Sunku. Na, žudiko serija. Na, geuri, penkis dar. Su užlaikymu. Dar trijų noriu. Matau, kad dar tris gali. Dar du gali. Sakai. Gyvas. O, koks negailestingas treneris. Šiaip išbandinėjom daug treniruoklių, kurių net nesam labai patyrę, pamatę. Ne visi sporto klubai turi tiek daug. Viskas. Kojas dabar dan. What's next? Presas. Bye bye. Op. Viskas. Finish. Ką dabar pavalgyt? Masė. Su mane niekad gyvenime nebuvo ryškinimo. Niekad nesu salį ryškinęs. Visą laikį masė. Nesu. Tik karate lankiai. Ne, tai kalbu apie kačelkę. Kai karate tai jo, buvo tokių momentų, kad biški mes svorį, bet kai kačelkė tai niekad nemečiau. Nes tu visai, kad norėjai būti didelis, ne? Jo, 95 arba 100. Aš visai, kad norėjai būti ryškus, bet tu didelis. Jo. Man tą masę tai išlok, ne prie širdies. Sportu reikia pavalgyt. Bam. Gerai, nešam. Prieš daugiau nei metus laiko buvom sudeginę beveik Laurino virtuvę. Čia darėm. Bet tu, žiūrėk, irgi stimulas atsinaujinti. Papasakau, ką mes darėm. Mes darėm dūminę bombą. Jo, tai yra vlogas apie tai, bet tiesiog nefilmavom, kaip darėm tą pačią dūminę, paskui papasakau, tai tiesiog darėm dūminę, pagal kibrištį užsidegė viskas, sudegė užuolaidą, čia viskas apdegė ir kažkas, belia kaip dūmino, nes nu dūminė bomba, kažkas iš apačios iškvietė policiją, atvažiavo gaisrinė ir panašiai, tai, bet va, dabar susitvarkė, gamins. Pietus, potalytės. O kam pietus tau? Jo, o tau darysės? Jo, potalytės. Pasisiūlė. Pirmas svečiai po to aš. Pasisiūlė Laurinas, jisai mėgsta gamint. Aš netoks fanas. Pieskoju. O, tik neišdrėpk. Ačiū šefui. Vištiena. Makaronai, avokadai, pomidorai, paprika, kečupo dar bus, nes priklauso pagal karolijas. Ne, tai kečupo, nu va. O dabar čia jisai savo darosi. Būza. Monster mash, aš sakau. Ir pusė kilo bananų, pažiūrėjau. Pusė kilo bananų. Papildomai. Ekstra kalorijų. Taip, galvom dar susitiksim su Lauriu, bet nepavyko, nes daviau Instagram'e užklausą, gal kas turi klausimų susijusių su sportu ir panašiai, nes kaip tik pasportam galvom, gal, nu, galim pasinaudoti
Laurino patirtim, nes žmogus tikrai dalyvavęs ne vienose varžybose ir tikrai nuo vaikystės domisi šito dalyko, tai buvo tų klausimėlių, tai galėsiu dabar va iš karto keletą ir jų atsakyti. Ir ne tik su sportu susijusiu, nes va sąrašiukas, nu, yra. Biški yra. Tai daug klausimų su Jūgo, tai galiu iš karto atsakyti. Kaip sakiau, mėlyna kol kas bus tvarkoma už savaitės laiko, kada grįš meistras. Sutvarkysim, praeisim ekspertizę, praeisim technikinę, kad gauti istorinius numerius ir tada jau eisim į regitrą. Tai manau, gal kokią mėnesio gale bus visai realu jau turėti savuosius lietuviškus numerius. Kol kas yra raudoni ant įmonės. Mėlynoj ir raudonoj Jūgo tai pasneko kas garažė, bet finale vis tiek bus garažinai kažkuriam ir bus laikoma kaip ant dalių mėlynai Jūgo, tai toksai rezervas. Daugiau su raudona kol kas kažkokių ypatingų planų neturiu. Aš bent jau šiuos metus ar ateinančius, o paskui bus matyti. Aišku, sekanti kelionė, kada sekanti kelionė, tai kol kas šitos informacijos neatskleidžiu. Žinoma, čia daug kas ir įtakoja COVID-ą. COVID-as daug ką įtakoja, tai todėl ir nenoriu sklaidytis nei pažadais, nei ką, bet bus faktas ir ką tikrai jums galiu garantuoti, kad sekanti kelionė bus dviračiu. Tai tikrai galiu jums užtikrinti ir vienas tradiciškai. Klausimuosiu sporto, rimtai pradėsi sportuoti ar tiesiog kūną prieš kelionę sustiprinti, rimtai pradėsi sportuoti. Sportuosiu tiek, kiek kūnas leidžia, tai faktas, kad rimtai, bet per kažkokį nedidelį laiko tarpą nepavyks kažkokių maksimalių rezultatų pasiekti, tai planas pirminis bent sustiprinti kūną prieš dviračių kelionę. Kurie raumenys stipresni rankų ar kojų, PS geroj formoj? Pas mane visą laiką gyvenime dominavo kojos ir aš manau, tai prasidėjo nuo karate. Kai 11 metų atsportuojant tatamio šokinėjimo, tai supranti, kad tai tavo stiprioji pusė dažniausiai būna. Tai pas mane su kojom nėra problemų, kas liečia raumenyną, pas mane rankos visą laiką atsilikinėja. Nu bet, yra kaip yra, stengiuos dabar ant rankų daugiau dirbti. Kaip pasidaryti pilvo presą? Nu, mityba, visur mityba. Ar nėra planuose aplankyti Islandijoje neseniai išsiveržusio ugnikalnio? Taip, yra planas, norėčiau tą padaryti, gal ir pavyks. Nežinau kada, bet reikia nesnausti, nes ugnikalniai ilgai nesiveržia. Nors kiek teko domėtis, tai vieni šneka, kad greitai jisai užges, kiti šneka, kad dar ištisus ateinančius metus jisai vis kunkuliuos. Tai toksai 50-50. Taip pat klausimai dėl fan mytų. Norėčiau tikrai padaryti, nes šitą idėją, šitą aš jau norėjau padaryti faktas ir po Dunojaus kelionės, ir po Čilės, bet nes po Čilės gal ir būtų buvę galimybių, bet tada mes labai fokusavomės į Balkanų kelionę, turėjom tik tais 10 dienų susiplanuoti, todėl automatiškai atkrito. Po Dunojaus buvo laiko, bet buvo žymiai griežtesnis karantinas ir šitas reikalas nepavyko. Tai dabar ką visai norėčiau padaryti, gal net Dunojaus ir Čilės kelionių pristatymus, kas įvyko, kaip man sekėsi, aišku, jūs tikrai matėte turbūt daugelis jūsų visą kelionę, bet aš gal iš savo perspektyvos papasakočiau, nežinau. Tai norėtųsi to nepleisti ir nepamiršti nei Čilės, nei Dunojaus ir padarytas jis sieks pristatymą kur nors auditorijai ir gal tuo pačiu pristatyti naująją kelionę. Tai jeigu šitas vienu ypu viskas pavyktų, tai būtų gerai. Taip, nežinau, kaip čia su tais visais būriavimaisis bus paskui, nes dabar kol kas šiuo metu neturiu tokio plano, o va kokį rugsėjį ten vėliau klausimas, ar leis būriuotis dideliais kiekiais, dar uždarot patalpoj. Kaip jau tiesi vėl sugrįžęs į džymą sporto salę? Salėje nebuvau, jei atvirai, nuo 2020 metų kažkur kokio vidurio pavasario. Nes aš tada jau pradėjau ruoštis intensyviai Dunojui, ten šlifavau tą baidarę, visur važinėjau, turbūt irgi matėt daugelis jūsų, tai va tada ir kažkaip ir pasibaigė pas mane sporto salė, nes jau matau, kad nebespėsiu, reikia fokusuotis į kelionę. Tai va, daugiau nei metai, vos ne
Jo, geri metai, kada nebuvau visiškai sporto salėje, nekilnojau svorių. Tai taip, nu, tas raumuo atpratęs, bet pas man yra ta raumenų atmintis, raumuo pagauna, ką darau, jau atsimena. Tai tikiuosi, viliuosi, kad dabar biškiai pavyks atsigauti. Taip pat gavau pastovi, gaunu klausimų dėl šito mukdo testo, geno testo, kuris apibūdina tavo genetiką, DNR ir į ką tu linkęs, lygos, vaistai, pasisavinimai ir kiti reikalai. Tai pats net nelabai noriu pristatyti, nes aš nesu ekspertas, tai aš pabandysiu susisiekti su tai žmonėm, kurie man ir padovanojo šitą mukdo ir pabandyti padaryti video, grinai, kad jie iš apžvelgtų mano šitos visus rezultatus ir būtų turbūt aiškesni atsakymai jums, kas pas mane yra, ir kaip apskritai šitas testas veikia. Tai noriu šitą tikrai padaryti, tikrai nepraleisiu, tik nu vis neprisiruošiu. Nu ir kokį paskutinį, tokį linksmesnį gal. Ne pirmą kartą klausiu, kada blooperių video. Blooperiai, kas yra, tai nepavykę kadrai. Jų yra nedaug ir labai sunku ieškoti juos, nes, nu, tarp aš neturi per kiekvieną failą nufilmuotą, atsikarpyti kažką. Gal kažkada padarysiu, bet man tai kažkaip žavesio netikė. Aš labiau norėčiau, va, ką tikrai planuoju padaryti, tarkim, dronų video. Tarkime, geriausi drono kadrai per mano visą filmavimo, keliavimo karjerą, kažkaip įdomiai sukarpyti ir pateikti. Iš kitos pusės taip pat dar noriu padaryti irgi dronų video iš savo viso portfolio, bet kartu ir papasakoti apie būtent tą kadrą, kas yra sudėtinga, kaip aš skraidau, kaip tas pats valdymas, kur man atrodo lengva, kur yra sudėtinga, į ką aš atsižvelgiu. Tokie visokie niuansai, kaip būtent va, kažkoksai drono kadras buvo padarytas. Tai manau būtų visai įdomu, nes, nu, tarkim, darant follow funkciją, kad tave sektų dronas ant baidarės, ta prasme, kai aš plaukiu baidarę, ar kai minu dviratį, ar kai važiuoju mašiną, iš tiesų tų principų skirtingų nemažai yra. Tai va, norėtųsi va tą truputį taip ir jūs apšviesti, ir man būtų smagu prisiminti tuos senesnius momentus savo kelionių, tai va, ir tokį norėčiau video padaryti ir manau padarysiu, jei ne šį mėnesį, tai kitą mėnesį. Tai va, tokių savo archyvų manau pasikapstysiu, nes aš turiu, ką aš žinau, 10, 15, gal 10 kokią terabaitų medžiagos savo visų kelionių nuo 2015 metų, tai yra tikrai ką pakapstyti, ką atrasti, ką kažkaip įdomiau sumontuoti ir jums pateikti. Tai nebijokit, bus kontento kaip visą laiką, tai nepamirškit paprenumeruot kanalą. Ir manau, šiai dienai užtenka, jo, tai va, primenu, nuolaidėlė dar sporto klube yra. Sport Gates yra kaip ir dalis raw powderių, mano draugų kelionių metu, tai tiesiog taip bendradarbiaujam ir sako, jei netingi, paminėk, tai va, turėkit mintį, kad va, galite 15 euriukų mėnesiui, jo, jeigu jums atmetam. Nu tai va. Buvo fain išbandyti, tikrai daug treniruoklių, daug visko, tai didelė salė. O aš einu maudytis, ploviau jūgo, dabar plius minus blizga, bet dar reikia priemonių nusipirkti. Tai va. Iki, čiau!